Hello, hello. Tai žodžiu, šią istoriją tokia, kad vakar virusai užpuolė mane. Nu, tiesą sakant, jau pradėjo kabinti už vakar, bet vakar tai upeliais tekėjo snurglis. O šiandieną aš nusprendžiau, kad reikia gydytis joduotų oru. Tai nusprendžiau, reikia važiuoti į pajūrį. Pahaikinsiu, papiknikausiu, vaikščiosiu paplūdimiu ir tikiuosi, kad pramuš man tą slogą. Tai šiandien iš tikrųjų pranašauja tokį gerą pavasarišką orą, plus 17 žada būti, saulytė išlys po pietų, dabar yra 11 valandų 40 minučių, Klaipėdoje žadu būti apie 2 valandą, nu, gal užsuksiu kažkur pasiimti ir valgyti kažko, tai paplūdimį jau turėčiau pusę 3, 3 tikrai, tiesa dar nesu buvęs prie šito Melnragės molo, tai va būtent tenais ir bus tikslas. Let's go! Nu ką jau, Klaipėdoj, ką važiuojam, pasiimsim sušių ir tada tiesiai į paplūdimį. Lik Palangos žemtukas. Nu, tikiuosi man pagydys. Jūros klimato oras, kaip sakė Hipokratas, česnakas vaistas nuo visų ligų ir viduržemio jūros klimatas vaistas nuo visų ligų. Čia ne viduržemio jūros klimatas bus, bet Baltijos. Kiek esu sirgdamas prie jūros nuvažiavęs, kitą dieną sveikas kaip ridikėlis. Nu, užsisakiau sušių, už 10 minučių sakė bus, o kol bus sušiai parūkysiu. Einu, susirasiu vietelę, kur pavalgyti sušių, o tada reikės eiti per tos akmenis, ar kur tai, nežinau, pabandysiu iki galo nueiti. Ką, valgysim sušius, radau tokią vietelę. Tokiu vaizdu. Viskai nelabai patogu, bet ką darys, prie stalo būtų žymiai patogiau. Vasabio tokį gabalą įsidėjau, kad čiaudėsiu toje. Okei, pavalgėm, reikia ieškoti, kur išmesti tą maišiuką ir tada bandyti eit ant to molo pasivaikščioti. Biški ne tai, ko aš tikėjausi, einam iki galo. Čia pasirodo dar ir žuvę žmonių yra. Norėčiau tais akmenim pasivaikščioti, bet matau ženklus, kad negalima. Bet tie žvejai tai dzintenais nuėjo. Kažkaip tai.
net žvakutės yra uždegtos. Nežinau, ar matosi. Tai tipo, čia kad atbaidytų, ar iš tikrųjų ten žuvusių žmonių yra. Va, dabar tikrai turi matytis. Nu, okei, nebūsiu labai naglas, nevaikščiu su tais bangolaužiais. Nors labai norėjau. Nu, ne visai tai, ko tikėjausi. Tikėjausi biškai, kad leistina ten tais akmenim vaikščiai. Negalima. Nu, ką padarys. Ten smiltinė. Ir iš smiltinės pusės berods būtų galima tais akmenim prasieiti, nes ten nesimato jokios tvoros. Teritorija stebima vaizdo kameromis. Aš irgi stebiu vaizdo kameromis. Bus balius, bus baliukas. Nu ką, nepavyko pasivaikščioti tais molo akmenimis, tai einam pasivaikščiosim bunkerio liekanų akmenimis. Žmonės gintarų ieško. Ar randate gintarų? Aišku. Sakė, randa labai mažiukų. Reikia pabandyti ir man paieškoti. Tai ką, atkreipiau dėmesį, kad baigia man kameros bateriją išsikrauti. Tai nežinau, ką čia daryt, kaip aš pafilmuosiu. Dar tik tai po 3:15. O dar filmuot, čia galima ir filmuot. Tai nežinau, reikės eit į mašiną pasikraut kokį pusvalandį. Nu štai prieiname bunkerių liekanas. Be šitų dar nesu buvęs. Ten biškį toliau yra važiuojant link Arklės prie Kukuliškių. Ar Kukliškių, kaip ten. Nu, aš tiesiog priverstas eiti į mašiną, jeigu noriu dar kažką pafilmuoti. Krauti telefoną. Tai reikia pasikrauti ir grįžti vėl, arba nežinau, arba kažkur kitur dar pavažiuoti. Dabar turiu 4500 žingsnių, po to reikės pasižiūrėti rezumuojant, kiek bus. Einame tokiais smagiais takeliais. Nu, tai žodžiu, pasikroviau šiaip ne taip tą telekamerą. Galvoju, ką tenais jau varyt į tą pačią vietą, tai galvoju, biškį šoną pavažiuosiu, čia po mišką tokį gražų pasivaikščiosiu. O gal eiti iki Olando kepurės? Litorino stakas. Nu, atrodo, nieko to kelias. Gal reikia eiti iki Olando kepurės. Nes ten, jeigu eičiau, nu tai tas bunkeris yra. Bet ką žinau, gal geriau pasivaikščioti po mišką. Štai čia tikriausiai yra piliakalnis. Nesu tikras, bet jaučiu Kukuliškių Hilford. Jo, Kukuliškių piliakalnis. Aukšteliai čiulba ulba. Pavasaris atėjo, o Baltijos jūros oras mano slogai taip ir nepadėjo. Kol kas. Jūrų takas. Nežinau.
kada praeis man ta sloga. Tai nežinau. Čia jau kažkur matysiu nusukimą prie jūros, nes aš jūrą tai matau realiai. Matysiu nusukimą prie jūros ir reikės eit kažkur ten pasilinti. Ilgai reikia neužsibūt, nes dar į Kauną grįžti. Va, ten apačioj matosi ta kelias yra. Kažkur tai čia, kažkur tai čia. Aš leisiuosi žemyn. Kažkur tai čia. Šiaip labai labai smagus ta kelias. Aš manau, čia jo galima gana ilgai ir toliai eiti. Bet ne šiandieną, kada kitą kartą, kada nors. O, jaučiu, čia leidžiuosi. Pajudėjau, snurglis vėl atsileido. Tai aš einu pakvėpuoti jodų. Kur nors ramiai atsisėsiu, pačilinsiu. Jau berods matau visai padorę vietelę su gražiu vaizdu. Nice. Vis dėlis tai nice. Gražu. Kom išskirtinis Karklės paplūdimys, tai labai tokiais akmenimis, nu ne smėlis, o akmenis, tokie kiaušiniai, antės kiaušiniai. O man tai sloga paumėjo visiškai, tai nežinau. Dar turiu tokį variantą truktelti jūros vandens įduosiu. Čia kaip vaistinė pats duoda. Realiai tas pats. Beig. Ką žinau, pabandysiu truktelti. O čia gintarų galima paieškoti. Nu dar reiks paieškoti ir gintaro. Plovimas vyksta nosis. Visa. Thank you.
Nežinau, ar placebas, bet toks vaizdas, kad padėjo iš karto. Nu gerai, gal paieškom gintaro. Ką, viskas, baigiu savo programą, važiuoju į Kauną, 11 tūkstančių žingsnių suvaikščiojau, nosį praskalavau jūros vandeniu, ačiū už dėmesį.